Sveiki. Žlugus Snoro bankui viešumon lenda jo buvusio savininko Vladimiro Antonovo tarptautinės daugiamilijoninės aferos su indėlininkų pinigais. Informacijos apie planuojamą žudynes nuslėpimu įtariami Tomas Ulpis ir Visvaldas Raškauskas postus palieka su nemenkomis pareigūnų pensijomis. Kruvinomis skerdinėmis baigėsi meilės trikampis Šiauliuose. Pavydus vyras, neištikima moteris ir meilužis reanimacijoje. Žinios be 15:07.